Seimo kultūros komitetas stabdo visuomenės informavimo įstatymo pataisą dėl juridinio asmens dalykinės reputacijos gynimo. Siūlyta, kad bendrovės ar kito juridinio asmens reputacijai galinti pakenkti informacija būtų neskelbtina. Surengus aptarimą, žiniasklaidos organizacijų atstovai teigia, kad tokia pataisa būtų naudinga stambiajam verslui ir ribotų galimybę informuoti visuomenę. Pasak teisininkų, pataisa yra nereikalinga dėl to, kad jau dabar pagal teisinį reguliavimo fizinio asmens garbė ir orumas aptariamas visuomenės informavimo įstatyme, prilyginamas juridinio asmens reputacijai. Galiausiai Seimo kultūros komiteto pirmininkas Ramūnas Karbauskis nusprendė, kad dabar Seimui pataisos projekto teikti neįmanoma, nebent būtų pakeista pataisos formuluotė.